tu prasme, per centrą turi būti minkštas iš šonų. O. Va. Nu, tai akivaizdžiai matos. Ir susibirinimas matos geras. Viskas, matai, tas vat kylis eina minkštas, o iš šonų yra kietas. Kaip yra. Dabar šiuo ant tos pusės. Nu va. Akivaizdžiai. O, vyriškai, vyriška, pala, tu esi dabar ne fokusė, plemba, kad tu padaryk, kad būtų fokusė, nu jau gerai būk tu dumblė kažkur ten, nu jau labai vakar.